Viešpatie mano Dieve, tavim pasitikėjau, gelbėk mane nuo persekiotojų ir išvaduokit. Kad mano sielos jėgai liūtai nepagriebtų, jeigu nebus kam juos sulaikyti. Viešpatie mano Dieve, jeigu aš nusidėjau, jeigu mano rankos padarė neteisybę, jei ką blogo padariau savo draugui, arba neteisingai pasielgiau su savo priešu, lai priešai gainioje griebė mane su purvu sumaišo ir mano šlovę su dulkėm vėjais paleidžia. Pakilkite Viešpatie rūsčiai, pakilkite prieš mano prispaudėjų žiaurumą. Tu juk teismą paskelbei, stok jame gint mano bylą. Tegul apie tave visos tautos sustoja, o tu atsisės savo sosto aukštybėj. Tu esi tautų teisėjas ir viešpats, tai apgink mano teisę. Apgink pripažindamas mano teisumą ir mano širdies nekaltumą. Tegul piktadariai nebesiautis, o žmogui teisiam duos stiprybės. Teisingasis Dieve, tu sielos slaptybių žinove. Apsaugos skydas man yra Dievas, nes jis gelbsti nesuteptą širdis. Jis tikrai teisingas teisėjas, nedorėliams kasdien jis grūmoja. Jeigu jie nepakeis savo kelio, pradės visiems kardą galąsti. Ims kilpinytėms ir nutaikys, o jo paruoštos strėlės ugninės mirtingos. Štai nedorėlio širdį neteisybė išdygo, išaugo piktumas ir klastos subrendo. Jis iškasė kitam gilų griovį, bet pats įkrito į duobę, kurią kitam kasė. Ant jo paties galvos sugrįš jo nedorybė, viršų galvis smogs jo paties rengtas smurtas. O aš garbinsiu Viešpatį už jo teisingumą, aukščiausiojo Viešpaties vardu giedosiu.
šviesa jiems tešviečia. Priešas kaip liūtas gali sugauti mano sielą. Ir amžiams pražudyti, jeigu tu neišgelbėsi. Nuo pražūties amžinos